Atmar. Atai, atai, dėl... Jums, čia, čia. Jie kur kamuolys, sėkit kur kamuolys. Nu dar į taurį, iki vieną įvartį. Neleiskit! Galit dar kaip dabar, iki vieną įvartį. Vieną įvartį. Pakovojam dėl įvartį. Čia, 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 čia. Bravo, viską. Gerai, apuli, ne, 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 ne. Judi, apuliuk. Va, judi. O tu jau taip iški peržiūrė, ne? Čia į priekį, čia atgal. Ai, tiksliau rapalai. Turi nešokamus. Palauk Edvardai, kol atbėgs, tada tik tai duodi pasą. Palauk, kol atbėgai. Va, dabar. Geriau, tik damės, damės, tik per toli nuėjo, vėl. Ne, ne, ne balioną, rapą. Per toli, vėl nuėjo. Thank you.
Dameskit. Man nenužems. Dameskit iki kojas, vėl per toli nuėjo. Hop. Ja, nu vėl kur. Per toli nuėjo. Eik. Šie, va. Jis per toli, va. Išliauk, ties vien kojas, eik. Va, hop. Čia tik minėlis, čia tik suma, čia suma. Čia dabar labai stipriai nereikia, arba tiksliai ten. Va, to geras buvo, telekojo. Geras, va, šis įvyrės. Jūta. Ir užmeškimai gėvi ir smūgė gėvi. Va, Jonas gerai daro, jau. Dėl to, kad gerai metą. Kairė, Rapolai. Čia su dešinė, ten su kairė. Čia treniruojamės, ne varžybos, tai bandom su abiem to. Yeah.
там еще. Пересечем всех креативов. Ko greičiau? Metantis nemėga. Da, greičiau to. Jok ne. Be durniavimų. Aš praeim tą grondą. Ne, iš viršaus. Va taip, sudėjom ranką. Stipriau. Ir greičiau. Jonas neturi laukti. Op. Vai. Neskubėk mes. Dabar žaidė. Ką dabar? Reikia atsigauti.
kryptim. Visą laiką ant suliauktų kuvyčių, op, op, tiksti, tiksti, op. Žiūrėkit, duokit tarp maždaug kitą fiškutę, va čia, kad jis ištiestų ranką. Gerai, jau, jau geriau. Tik pataikai, pataikai. Jo. O reikia prieš. Vai. Treneri, reikia prieš fiškutę. Bėgis turėt bėg, turėt bėg. Treneri, prieš fiškutę reikia. Reikia, kad į fiškutę šiandien todėl. Kad jūs kristumėt į priekį, net gal. Tik kad link fiškutės kristumėt. Visi padarė? Bravo. Šitą gerai kritai. Irgi pasirinkti. Taip pat, reikia. Šlauk, šlauk, jau kol atvės. Kad ir kamulį iššokį kuo toliau. Va, jau. Jau. Tikriau, biškis, tikriau. Gerai, supratau. Va,
Nu, tai šuolis buvo, baigės. Ir eisim jau ant vart. Kelias sulekti. Nežiūrėk, kad čia būtų vienas sulekti kelias. Gerai kreti, bet čiučiut nuo kamo. Į kamo. Nu, ačiū. Ta pusė, ačiū. Ačiū. Čia. Komunės šitą. Ir nukris nori tą pusę. O, šitą gerimą pusę. Čia, čia. Gerai, pasitiri čia. Pasitiri čia. Čia nukris. Ne, ne ta. Čia grįžtam atgal. Grįžtam atgal. Ta pusė, žinok, man vieną pusę laiko, gerai, lenkelė, rankas taip, ir čio, lenkelė, žinok, žinok, kitos ne, va, va, gerai, gerai, lenk, ir, opa, gerai, pavau, ir, ne, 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 Opa, dar vieną žiūrėk. Dar vieną, žiūrėk, žiūrėk, žiūrėk. Šoliuką, šoliuką. Да-да-да!
Ten imkit mažesnį kamą. Čia buvo formalo. Oi, iki galo, eik į vietą, ne. Tomai, nemiguok irgi, išleido kamuolį, varyk. O, jėzau, dar pakarto. Dar pakarto. Su dviem rankom, gali mest ar ne? Davai, parodžiu. Va, liuk. Liuk, vieniai kultų duok. Įvest vėjai. Opa, eik. A, ne, hop. Opa. Šumaris, jo. Toliau, daro, daro, daro. Du ratus, vieną, du į kitą. Gerai, hop. Gerai, rapalai, šumaris. Hop. Žudimas, gerai. Ir antrų, va. O, rapalai. Dupė! Gerai, dar išlašinės viskas. Šulojus rapalai. Pataikom čia, Hebra, pataikom. Jonai, gali kamuliuką, Jona. Nu, ta Jona. O, įvedimą. Aukštas, super, vaikų įmeta apalas, kaip gerai. Ai, dar viena. Super. Dar turėjai paimti. Vieną kamuoliuką. Paim baltą, gerai. Davai, sukam, sukam. Aukštas. Super, jo, gerai. Stengiamės gaudyti aukščiausiam taškė. Opa, stoj, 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 greit. Davai, dar stoj, ištrauk. Gerai, gerai, galo. Jau matau, apsisuko dar. Vėjo tą stovelį, kai galėsi padėti ten irgi. A, Jonai, viškai tiksliau. Čia, kai buvo, kita pusė. Ne kito štalį. Čia, čia, čia. Liuk, Toma! Dar viena! Labai gera pramo. Trukdžiu tau? Tai viskas taip pat, kas turėjo eit po Tomo, tas eit. Tai iš kitos pusės viskas tas pats, dabar sukit, tai žino. Kas po Tomo buvo, tai Markas eit. Aš nežinau, tai sakau, viskas taip pat, tik iš kitos pusės. Dokit kamuoliuką, Tomai. Kas čia, davai, davai, davai. Va, na, na, hop, hop. Kas šiek man mėgoja, turi būt. Aš šiek man mėgoja. Viskas tas pas kaip būtų iš vienos pusės, tik iš kitos. Man kaip tik tas išvaikas. Aš turiu mūsų. Davai, tada du mūsų. Tai rapkoj, tai iš davai, iš naujo, davai. Gal, hop. Čia. Gerai, hop, hop, hop.
Jėgos Tomai, dabar geras Tomai. Opa! Nuolis, tupė! Nu, netiminat, kas po ko ėjo. Sakyk, neturiu kamulio duoti. Aš? Opa. Ai, tik liuoj vės, kai on. Vai, tik nepataiko. Jebra, nepataiko, dabar. Reikia savo vandu, kad amušti šiandžių. Thank you.
tų rankų duoda. Šties ranką, aukščiausiam taškė. A, gerai, panašiai. A, stoj. Oi, atsiprašau, per blogą. Gerai, dar vieną. Ja. Turi patrauk paskutinį, va. Arčiau, kaip sakiau, arčiau liniją. A, atsiprašau. Geras išmetimas, jūs. Ir